Labas visiems, su jumis sveikinuosi aš, Mantas, ir taip pat su jumis sveikinasi laida Kas juoksis paskutinis? Nebloga saujelė naujų dalyvių pas mus. Labai gera sauja puikių žiūrovų ir tikiuosi, kad milžiniško saujos žiūrovų prie ekranų dabar suplūdė žiūrėti naujos. Kas juoksis paskutinis laidos? Tai laida apie tai, kas geriausiai improvizuoja. Mes ir vėl turime tris dalyvius, kurie šiandien bandys atsakyti į šį klausimą, o mes esame tam, kad savo juoku įvertintume. Tai kasgi improvizuoja geriausiai. Mes turėsime tris raundus, apie juos aš papasakosiu visai netrukus, bet matau, kad dabar jau netrivoja savo vietose mūsų svečiai, tai leiskite man juos pristatyti. Pirmiausiai, kai susitarėme, jog jis dalyvau šioje laidoje, jis manęs klausė, gal čia ne viskas įskaičiuota? Ne, žinok, čia jau viskas įskaičiuota, tiek ir gausi. Antanas Jot. Dabar dėmesio, jis nežino, kur jis yra, tai apsimeskit, kad esat svarmenys, nes kitaip jis labai labai įsigas. Mantas Grimalis. Ir jei šioje laidoje išgirsite skambutį, tai nebūtinai skambutis. Tai tiesiog Antanas bandantis ištarti R raidę. Antanas Kisle. Trys dalyviai, susipažinkim labai greitai su jumis. Pateikite savo dosiją prieš žiūrovo akis ir ausis. Antanai, pradėsime nuo jūsų. Kaip esate nusiteikęs? Gerai, aš šiaip geras žmogus, tai... Wow, super. Tikrai. Daug, daug. Jo, tai tiek. Tiek. Gal norėtum pridėti kažką dar, nes reikėtų? Antanas, gyvenu Vilniuje. Ir jo. YouTube užsiemo dar. Publika jį myli. Gerai, ačiū Antanui. Dabar mes keliamės į antrąjį dalyvį įsikūrusį tarpu Antanija. Tai yra Mantas. Sveiki, Mantai. Sveiki, Mantai. Malonu jūs čia matyti. Ar man atrodo, ar jūsų kakta pamažėja? Okay, mes tai pradėsime, ar ne? Gerai, tvarkoju, aš atsakyčiau jums tuo pačiu, bet negaliu, nes nepamažėjo tikrai. Mantelė, papasako, kasgi tu, iš kurgi čia atvykai, kas tave atlydėjo į studiją? Mano kamera yra šita, ne? Tiesiai. Sveiki, aš esu Mantas, man 27 atrodo, ir šiandieną atvykau išeiti su širdies draugė. O, kokie, su kuo atvykai į studiją? Su buvusia širdies draugė. Ką šiandien tikėsi nuveikti, kokiu aukštumu tikėsi pasiekti šiandien aš mūsų laidą? Aš tiesiog mūšiu žemumas. Mantas 102 kilo bandys. Aš tave išnešiu. Gerai, man patinka įtampa tarp testosterono, jaučiu net ir čia Antano ir jūsų irgi tarp visame. Jeigu pradėjom nuo Antano, tai Antano ir pabaikim. Antanai, kas jūs? Aš esu Antanas ir šiandien atvykau išsiaiškinti, kas galės pasilikti Antano vardą, kadangi mūsų yra du, Antano liks tik vienas. Šioje studijoje per mažai vietos dviem Antano. Šioje studijoje per mažai vietos vienam Antanui. Gerai. Žiūrėkit, tai dabar kągi reikės daryti konkrečiai. Pakalbėkime apie pirmąjį raundą. Pirmajame raunde aš jums pateiksiu sakinių pradžias. Ką jums reikės padaryti, tai fainai tas pabaigas pabaigti, taip kad mes visi žvengtume už pilvų susirietę ir sakytume, ho, na jis ir smagus vyrukas. Tai tokios būtų taisyklės. Ar visi jie supratote? Tai mes esam pasiruošę keliauti į pirmąjį raundą. Aš šiek tiek jaudinuos, nežinau kaip jūs, daug atsakomybės ant mano pečių. Man reikia perskaityti sakinio pradžią. Jeigu jūs pasiruošę, pirma sakinio pradžia. Seksas su manimi kaip krepšinis. Seksas su manimi kaip krepšinis, niekad nepataikau. Seksas su manimi kaip krepšinis, juododis geriau varo. Mantai, baik, mums reikia suskaičiuoti taškus. Vienas, du, taip. Seksas su manimi kaip krepšinis, kitais metais bus geriau. Mes turim mano mėgstamiausią laidą, taip. Seksas su manimi kaip krepšinis, šaudau tik statybininkus. Tokią gerą pradžią turėjom laidos. Gerai, kažkaip bandom išlaikyti tą vaibą, kuris buvo po trijų atsakymų. Įsivaizduojam, kad nebuvo ketvirto ir tęsiam toliau. Seksas... Seksas su manimi kaip krepšinis, reikia mažiausiai dviejų. Gerai. Seksas su manimi kaip krepšinis, reikia mažiausiai penkių. Oi!
aš negaliu padaryti nieko kito, kaip tik palauk biškelį, gerai? Kaip tik už visą tiradą, ką pasakė Mantas, už paskutinį bairį jiems skirti 2 taškus. Yes! O dabar tęsim. Seksas su manimi kaip krepšinis reikia teisėjų. Gerai, dar vienas. Seksas su manim kaip krepšinis mėgstu žaisti komandui. Gerai, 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 gerai. Seksas su manim kaip krepšinis žaisti išmokė tėvas. Gerai, super! Dar 2 taškai. Linkėjimai tėčiui. Seksas su manim kaip krepšinis, iš pradžių labai pirmauju, bet ant galo vis laik pizda. Gerai, dar vienas taškas Antanui. Seksas su manim kaip krepšinis, tik pirmi 2 keliniai geri. Tai taip, tai jo, jisai jau sakė šitą. Ne, tai... Seksas su manim kaip krepšinis, pats nedalyvauju, bet visada žiūri. Gerai. Jis nėra seksas pasiruošęs, manim... jis nėra, neturi paruoštuko. Jis dar vieną tašką gauna ir Grimalis sako, kad seksas aš... su manim kaip krepšinis moko driblinguoti kelienus. Gerai, duodam tašką. Seksas su manim kaip krepšinis dažnai visi nusivilia. Gerai, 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 gerai. Seksas su manim kaip krepšinis vis tiek geriausia, kai žaidžia vyrai. Gerai, Antanai, dar vienas. Ne, seksas su manim kaip krepšinis už galo būgno muša sėklą. Koks geras! Dar 2. Šitą 2 tikrai duodam. Čia yra nerealu. Seksas su manim ne kaip krepšinis, nes ne visada pasirodo sėklą. Seksas su manim kaip krepšinis, aš tos kampinius taip mėtų. Tai kaip krepšinė. Bet okay, okay, no, kaip seksas. Oi, smagu čia su jumis, ale Antanai. Labai, aš 2 pasakiau jam. Antanas galvoja, kad jisai varo į myliu, rūtą, bučiuoju ir laikos rūmavimu. Tai kada apie mane kalbėsim, nesuprantu. Seksas manių kaip krepšinis geriausiai žiūrėti gyvai. Man patinka, kaip po bairio žmonės nesijokė, bet laukia įvertinimu. Ar čia gerai, ar blogai? Aš esu, jeigu tu sugebi po bairio taip nutildyti publiką, aš duodu tau 1 tašką. Seksas su manim kaip krepšinis reikia keitimų. Dar vienas. Seksas su manim kaip krepšinis nuolat išsinarinu pirštą. Seksas su manim kaip krepšinis po pralaimėjimo kažkas turi prisimti atsakomybę. Dar vienas, Antanai. Davai, man tai davai. Seksas su manim kaip krepšinis šalia 2 dvyniai broliai ir pusė. Sakyk kažką. Seksas su manim kaip krepšinis, pridėdamas galvau, kad galiu geriau. Duodam, Antanai. Seksas su manim kaip krepšinis, žaidžiu tik su 1 kamuoliu. Gerai. Skaudu, seksas... bet gerai. Seksas su tavim kaip krepšinis pataikė savo kašimą, rodos. Duodam dar man tai 1. Nežinau, mes... Aš netikiu, kad mes galim būti įsisėmę. Aš tai paspaudžiu, kad mediką pakviesu, nes aš tai sąmonę perėsiu, galim keisti už šitą. Seksas su manim kaip krepšinis, po darbo reikia to bičio, kur valo grindis. Gerai, turim dar 1. Aš manau, mes jo varom toliau. Bet šiaip, niekada neprašiau ploti vidury raundo, bet galim paploti. Šitas geras buvo išėjimas. Ir aš tik noriu priminti, kad čia yra 1 iš 9 sakinio pradžių. Aš netikiu, kad mes sugebėsim išlaikyti tokį tempą, bet pabandom, ar ne? Mes jauni. Ne. Gerai, dėmesio, seksas su manimi kaip šašlai. Seksas su manimi kaip šašlai geri, kai neiškepti. Seksas su manimi kaip šašlai skaniausia sunkas. Seksas su manimi kaip šašlai reikia alaus, kad skaniau būtų. Seksas su manimi kaip šašlai ne visada iešmas veikia. Gerai, stop dabar biškelį. Retrospektyviai, Mantas gavo 1 tašką, 1 tašką, tada Antanas 1 tašką ir tada už paskutinį bairį Mantas gavo 2 taškus. Jala! Ir dar retrospektyviai, Antanas buvo žaidime visą laiką. Taip, gerai, seksas su manim kaip šašlai reikia gerai išmarinuoti. Gerai. Seksas su manimi kaip šašlai dėdė moka geriausiai. Taškas. Seksas su manimi kaip šašlai gamtoj geriau. Gerai, turime ekstremalą. Seksas su manimi kaip šašlai iš Lidl. Kaip pagaminsi, taip nepagadinsi. Gerai, aš tikiuosi 2 taškus ir bent 500 eurų. Aš irgi, seniai, aš irgi.
Man ant tiek patiko šitas bairis su Lidlu, kad aš skiriu... Prizą? Ne, gerai, du taškus, du taškus. Kviečia Sabonį tau ranką paspaudžiai. Aš nežinau, kuris iš mūsų geršiau širdies smūgį, gal tu dabar. Seksas varė kaip šašlai, reikia kečipo, kad geriau nuryt. Eik, toks... Toks šlikštus, bet nu bet ką. Ei, už tiesą nepykstau jau. Nu gerai, duodas. Seksas su manim kaip šašlai, biški per sausas. Tai reikia kečipą, kad geriau nuryt. Aš tai jau prieš tave pasakyti šitą. Gerai, aš duotu atsakymą. Seksas su manim kaip šašlai, draugelis sako, bus zaibys, bet kurva sudegė. Ką galim? Galim, sudegę naudot, galim. Seksas su manimi kaip močiutės palikimas. Seksas su manimi kaip močiutės palikimas, nieko gero negauni. Gerai, vienas taškas pas Mantą. Aš kaip tik norėjau seksas su manim kaip močiutės palikimas, nes daug turto. Chlamydija, kitos venerinės smagios lygos. Seksas su manimi kaip močiutės palikimas, turi mirt močiutę, kad gautum. Gerai. Bravo. Seksas su manim kaip močiutės palikimas, daugiausia pasiema tėvas. Gerai. Man smagu, kad mes socialiai rimtom temam kalbam šioje laidoje. Seksas su manimi kaip močiutės palikimas, kad ir kiek stengčiau, sesė daugiau gaunu. Nice, geras bairis. Antanas gauna dar vieną tašką. Bet nepalikimą. Seksas su manim kaip močiutės palikimas, neteisėtas. Gerai, duodam tašką. Seksas su manim kaip močiutės palikimas, kesinasi daug žmonių. Tipo, pusbroliai susirenka, dar nežinai kažką. Gerai, duodam tašką. Seksas su manim kaip močiutės palikimas, kažkur Palangoj. Gerai, duodam tašką, Antanai. Seksas su manim kaip močiutės palikimas, nelabai reikia, bet ei, jei gavau tai. Duodam tašką. Ir aš manau, kad mes uždarom mūsų pirmą trejetą ir keliavame į antrą. Gal tu kamuolinis žaibas? Gal tu kamuolinis žaibas, nes norėčiau to išleisti per langą. Gerai, taškas man to. Gal tu kamuolinis žaibas, nes tokio nesumatęs. Kurva, tokios nesumatęs. Nu duodam, aš žinau, kad tau linksniai šiaip sunku yra. Tai man šiaip sunku yra, tai man tu pažiūrėk į mane. Man sunku yra. Gal tu kamuolinis žaibas, nes turiu atidaryti langą, nes man per karštą. Nu kažkas, tipo... Ne. Ne? Ne. Antanai, taip pat sugalvot, mes negalim už tave sugalvot. Nes aš bandau gaudyti jo iš jūsų, žinai, ir po to jo sudėt. Gal tu kamuolinis žaibas, nes apie tave tik skaičiau Wikipedijoje. Gal tu kamuolinis žaibas, nes tavim mane močiutė gazdina. Okei, va čia taškas yra. Kaip? Kamuolinis, taip. Kaip gazdina, kad žinai, eik miegot, Gerai, mes, manau, galime keltis į antrąjį ir antrasis. Gal tu mano bicepsas, nes labai neišlavintas. Tai test. Dabar pirmas taškas buvo, taip. Gal tu mano bicepsas, nes tu tobulas. Eik tu man. Nu, ar parodysi, va. Dabar, jeigu parodysi bicepsą... Ne. Tada mes negalim žinot. Tai šiandien 10 taškų gausi. Oi. Aš jau man supragėtavau jūsų. Gerai, įvedam vagystės taisyklę, Antanai, ir nori vokt. Vokt ką? Girmalio Bickė. Nori mano Bickės. Bickės, tai norėčiau. Parodyk savo, gali gaut tašką. Jeigu dabar savo parodau. Jo. Gal tiem nesigrys visus taškus taip. Po to tu galėsi irgi vokti. Jo, galėsi parodyt. Turi Montanai, ar ne? Ne. Ne? Dar nepagalvojau, palauk. Gal tu mano bicepsas, nes gėda draugams parodyti. Matai, kol galvojam, matai, kas atsitiko. Už greitą reakciją du taškai kisliakui. Ir trečiasis. Gal tu krepšininko dukra? Nes... Nes kažkaip labai įdomiai kalbi. Trys taškai. Ne, vienas taškas. Gal tu krepšininko dukra, nes tau geriausias dešrelės, fanų dešrelės. Geras. Gal tu krepšininko dukra, nes buvai trumpam į Vokietiją išskridus ir vėl grįžai labai greitai.
Gal tu krepšininko dukra, nes nepasiekiu. Gal tu krepšininko dukra, nes galva mušis taktą. Bet čia tas pats. Nu, bet... Reikia. Gal tu krepšininko dukra, nes norėčiau nuimti inklelį. Tai... O, dieve. Kas, o, dieve? O, dieve, stiekant ant... Ką, žinau. Nori taško? Nu. Nu, duodu. Ne. Gerai. Ir ties čia mes baigiam. Antrąjį trejatį ir pradedam trečią. Aš mėgstu savo merginas kaip savo tėvus. Išsiskyrusius. Bet mano tėvai nėra išsiskyrę. Bet merginas mėgsta, kad jos išsiskyrusios. Jos išsiskyrusios būtų. Aš mėgstu savo moteris kaip savo tėvus, kad neįtų į mano kambarį. Jeigu tau taip atrodo, aš duosiu tašką. Aš mėgstu savo moteris kaip savo tėvus, skaniai gaminančius. Nu, nes man tipo reikia. Aš mėgstu savo moteris kaip savo tėvus, kad bent iš vienos iš jų vaginos būčiau išlindęs. Bet dalinai ne visas. Va čia, o dieve, galim sakyti. Okei. Nėra blogo atsakymo, aš taip pasakysiu. Aš duodu tašką už šitą. No, gerai. Judėkime tolyn. Aš mėgstu savo moteris kaip dienos pietus. Pigės. Kiniečiuose. Taškas. Taškas. Su vešliais kopūstais. Taškas. Iš kiniečių. Ne, tai ką tik sakė? Ką tik sakė? Aš mėgstu savo moteris kaip dienos pietus, valgyt kartu su kolega. Aš mėgstu moteris kaip savo dienos pietus išsinešimui. Neduodu tašką už paskutį. Aš noriu jums papasakot trumpą istoriją. Aš prisimenu labai gražų momentą vieną kartą su klasiokais. Pas mus buvo vienas klasėje lėčiau bėgantis ir mes vieną kartą bėgom... Ai, tai buvai tu. Ne, ir mes vieną kartą bėgom ratu ir buvo, kurie greitai labai bėga ir tas, kur lėtai bėga. Ir tie, kur greitai... Ir tie, kur greitai bėgo, jie padėjo tam lėtai bėgančiam vieną kartą ir jie kartu atbėgo į finišą. Aš nieko nenoriu išskirt. Ir čia nėra laida išgelbėk draugą, bet... Bet man tai tu turi pasistengti šiek tiek labiau. Ne, gerai. Savitarp. Okei, okay, gerai, geras bairis, nice. Antanas gauna vieną tašką, bet ne pirmą, ne. Ne, buvo prieš tai taškų, buvo. Ir mes einame į paskutinį. Aš mėgstu savo moteris kaip užkandžius. Vieną kasnes. Kuo riebiau? Aš duodu Antanui. Tik prie Netflix'o. Duok man tai tašką. Duodam tašką. Duodam tašką. Aš mėgstu savo moteris kaip užkandžius prie alaus. Ne, neduodam. Kodėl? Nesąmonė. Šiaip totali nesąmonė. Kodėl? Aš negaliu paaiškinti. Aš mėgstu savo moteris kaip užkandžius per gedulingus pietus. Šaltas. Nebūtina tau spaudyt, kas kiekvieną... Man atrodo, kad aš morės abecėlę bandau išsakyti tą žodį. Jo, jeigu sudėsit, gausit, ištraukit mane iš čia. Tai tiek mes turėjome pirmajame raunde ir čia mes stabdome jį ir sakom, pabaiga, viskas, paplojam, užtvirtinam. Pirmas raundas baigėsi. Ir čia pat mes keliausime į antrąjį raundą, kuris, galima sakyti, irgi susideda iš trijų dalių. Pakalbėsime apie citatas, pakalbėsime apie įstatymus, pakalbėsime apie faktus. Kasgi čia apie raundas klausėte jūs manęs ir aš iš karto atsakau. Lygiai taip pat, kaip buvo prieš tai, raunde aš jums pateiksiu tam tikras pradžias. Iš pradžių tai bus citatos, vėliau tai bus įstatymai ir galiausiai tai bus faktai tam tikri. Jums reikės tai pabaigti. Dėmesio. Žaidžiame iki tol, kol arba kažkas atsako teisingai ir pasiema du taškus ir mes keliavome toliau, arba iki tol, kol mes išsisemėm ir aš pasakau, koks iš tikrųjų yra teisingas atsakymas. Aš tik noriu pasakyti, nesistenkit iš karto pataikyti teisingą atsakymą. Frazės yra juokingos iš savęs, kuomet yra pilnos, su pilnu atsakymu, bet jūs jas galite padaryti dar juokingesnėm. Ir pasižiūrėsim, gal jūs lygioje vietoje užsidirbsit du taškus net neatspėję teisingo. Tai jeigu jūs pasiruošę, mes keliavome į tris citatas. Meilė tai du sujungti delnai ir gurkšnis juose.
dvitaškis ir tada tam tikras žodis vienas. Meilė tai du sujungti delnai. Ir gurkšnis juose kažkas, kas. Gali kaip trimečių paaiškinti, nes... Kaip delnas gali gerti? Meilė. Gerai. Meilė tai du sujungti delnai. Ir gurkšnis juose yra tyro kas? Vandens. Taip, gurkšnis juose tyro vandens yra gurkšnis, kas? Gurkšnis delnuose koks? Lepo, galvojau, lengviau susitvarkysim. Koks? Apie ką mes kalbam, man? Gerai, meilė. Visi žinot, ar ne? Šito nu, neaiškinu. Kaip tu pats pabaigtum? Aš teisingai. Tai davai, pažaist, pažaist. Nu tai davai, iš kompo skaito. Prie stalo sėdi, kaktus atturi. Davai, kiek tu taškų surinksim? Meilė tai du sujungti delnai ir gurkšnis juose gyvenimas. Marcinkevičius, aš užsidirbau ką tik du taškus lygai. Ar gražu taip dabar? Visiškai iš nieko. Ar norit, kad aš ir kitus pabaigčiau? Nes aš, jeigu aš pabaigsiu, dar bent du aš Antaną aplenksiu. Tai ką mes darom? Važiuojam toliau į antrą dabar. Gerai, aš jau pagavau, man atrodo. Šitas bus tiesą sakant ilgesnis, ką jums reikės daugiau prikurti. Taigi, didžiausias malonumas slapta... Masturbuotis. Okay. Gerai, duodam tašką už žodžiu. Žiūrėt, kaip Gimelis masturbuojas. Matyt, kaip kisliakas, mato mane, kai aš masturbuojas. Dar vienas taškas Antanui. Antanui, prašau, prisijung. Tobula, viskas ant lėkštutės. Koks paskutinis buvo? Viskas. Dabar jau savo galvok, viskas. Didžiausias malonumas slapta matyti, kaip Antanas kenčia. Neduosiu tašką. Nereikia. Didžiausias malonumas slapta prisigerti. Pritariu. Didžiausias malonumas slapta, žinai, kai nukrapštyti šašą. Taip. Ir paskui... Išlykštuk, aš tau duodu tašką. Didžiausias malonumas slapta, kai ištraukiu snarglį ir kai nieks nemato palikti. Ir paskui... Gerai, aš duodu tašką. Ir paskui nuimti ir atgal sudėti, jeigu nieks nepastebi. Didžiausias malonumas. Labai rekomenduoju. Gerai, du taškus duodam Antanai. Ne, žinot ką, aš duodu du taškus Antanui ir duodu tašką man už įsijungimą reikiamoje vietoje reikiamo metu. Didžiausias malonumas slapta duoti taškus Antanui. Apie mane. Ne apie tą Antaną. Tai mes ir žinojom, kad apie tave. Masturbuotis, nu. Yes. Ne, aš jau daviau už tai. Didžiausias malonumas jau dabar užbaigsiu, kad visiems būtų aišku. Kokie... Slapta pagadintorė, aišku, čia tiesa. Čia tiesa. Mylėti. Nu, tai... Kas čia vyksta dabar? Jūs tiesiog... Mylėtise. Ne, aš bandžiau ir pasakyti. Gerai, viskas, aš pabaigsiu dabar jau. Didžiausias, čia yra Čarlzo Lambo mintis, didžiausias malonumas slapta atlikti gerą darbą, apie kurį žmonės sužino atsitiktinai. Sakiau, duot aš lygiai panašiai sakiau. Čia tas pats. Žinot ką, aš duosiu tašką Antanui dabar. Gerai. Aš jam padedu tik todėl, kad laimėt smagiau būtų. Žiūrėkit dabar dėl to spaudaliojimo, bet kada... Jums kainuoja elektrą, kai tada... Jau mane biškį nervina. Žmonės kai šalia gyvena, turis atidainėjo pastovi, kas čia vaikšto vadybininkas dviračio nespėjo min, negeneruoja elektros, ne, visas prokaituotas. Gerai, aš duodu tašką ant ten šuo už du ir loja, galvoja šeimininkas atėjo. Gerai, važiuojam toliau. Dėmesio, trečioji citata, jį priklauso Sandui, aš tikiuosi gerai perskaičiau, ar Sandas. Gyvenime yra du tikri džiaugsmai. Masturbuotis ir žiūrėt, kaip man tas masturbuotis. Sakytų tai. Taškas Antanui. Gyvenime yra du tikri džiaugsmai, kai jie šneka ir atsako, o aš tiesiog tyliu. Taškas Antanui. Nice. Gyvenime yra du tikrai džiaugsmai, spausti skambutį be reikalo. Ir... Porą kartų. Gerai, duodam man tai tašką. Gyvenime yra du tikrai džiaugsmai, mylėti ir būti mylimam. Čia Riolas pasakė šitą. Nu, tada... Mylėkite ir būkite mylimi. Po kiekvieno radistų laidos. Mylėkite ir mylėkitės, karoštą. Ok, galimai Sandas tada žiūrėjo radistų laidas ir pasisadino šitą citatą. Gerai, čia buvo pirmasis trejetas, dabar mes pereiname prie antrojo trejeto. Antrajame trejete jūs gausite pabaigti įstatymus. Aš paskaitysiu tam tikras įstatymų pradžias, o jūs užbaikit. Taigi, jeigu esat pasiruošę, keliamės į Italiją ir Italijoje gali gauti baudą, jei pasakysi vyrui, kad jis
yra spageti. Gerai, taškas. Gamina neskanę pizzą. Ok, taškas. Ant pizzos dėdė kečupą. Ok. Ananasus. Taškas Antanui. Ei, pasakysi, kad jis taškas ispanas. Ne. Nu gerai, taškas Antanui. Kad jis du ispanai. Makaronus pasidarai ir dar apkepini dešrelės ir sumaišai viską. Čia gustu ventiklas. Ne, čia nereikia. Jau matei tą laiptoką. Mes neplėtojam picos tematikos. Bet galima taškį už gerą receptą. Gerai, pakartok. Išsiverdi makaronus, tada apkepini dešrelės, sudedi ir kečupą. Ok, gerai. Tai mes visgi esam kulinarinė laida. Mes, o tašką gausi? Mes dabar jau sekmadieniais apie pietus mus rodys visgi. Gauni tašką, aišku. Aišku, kad gauni tašką. Italija gali gauti baudą, pasakysi vyrį, kad jis Mario. Gauni tašką. Kad jis nemoka vairuoti, ne? Ne. Italijoje gali gauti baudą, jei pasakysi vyrui, kad jis neturi kiaušų. Nespėjau paspausti. Tai va, toksai, tokia jokinga situacija susiklosti Italijoje. Išties. Dabar. Čia tu rašiai šitą? Ne. Antanai? Kinijoje draudžiama filmuoti. Sakyk. Ai, savo masturbaciją norėjau sakyti. Kas tau yra su tam masturbacija? Andreikia, aš šiandien... Gerai, aš galiu pasakyti... Kinės draudžiama filmuoti, kaip man tas masturbuojas. Galima gauti tašką. Gerai, tu gali tu gauni tašką. Man tai, jeigu pasitaisysi, tu gausi du taškus. Ne, gal tikrai pornografija. Antanas ką tik atsakė teisingai. Kinijoje draudžiama filmuoti pornografiją. Ne, tai tipo, mano masturbacija, tai čia gusto enciklopedija, tipo, yra. Jau čia ne pornografija skaitos. Kodėl tu sakai, mano ne kinui dabar? Aš nežinau. Ir pakeliaukim ne tiek jau daug nuo Kinijos iki Šiaurės Korejos. Šiaurės Korejoje draudžiama skambinti į... Vaikų liniją. Ne, bet taškas yra. Į pizzeriją. Lyg tokios ten būtų. Ne. Ir taško ne. Draudžiama skambinti į Pietų Koreją. Dabar žiūrėk, situacija tau. Aš tau leidžiu pasitaisyti dėl dviejų taškų. Tu labai konkrečiai atsakai, nereikia taip konkrečiai. Atsakyk dar kartelį. Šiaurės Koreja draudžiama skambinti į... Kitą Koreją, kai ne į Šiaurės, ne... Ne, tada nubraukiam, to taško irgi nėra. Į Top Shop? Top Shop per tą laiką, kai dar už 3 jeigu paskambinti, dabar gausi ten dulkių siurblio koto. Šiaurės Korėje draudžiama skambinti Zip FM. Duoda tašką Antanui. Ir man tai irgi duoda tašką. Ne, Šiaurės Korėje draudžiama skambinti į užsienį. Du taškai keliauja į Antano sąskaitą. Yra teisingas atsakymas. Gerai. Ir dabar 3 faktai. Dabar jau nekalbu. Apie save? 3 faktai ištraukti visiškai iš, nežinau iš kur, iš neįtikėtinų faktų galbūt. Jums reikia tą faktą užbaigti. Pavyzdžiui, pirmasis prasideda taip. Vidutiniškai žmonės labiau bijo mirties negu... Voro. 2 taškai keliauja į Manto sąskaitą. Ei, nesąžininkai. Ja. Žinojai? Sutrypsiu. Tu žinojai šitą dalyką? Ne. Tau atrodo, kad žinojai šitą dalyką? Tau atrodo, kad aš žinau dalykus. Atrodo, nes tu iš karto atsakėjai. Aš toks esu man. Ok, gerai. Tai mes keliavom į antrąjį tada. Tu išvaistai tiesiog šitą faktą. Mes galėjom dar smagiai pasigūti. Aš jau noriu masturbacijos. Man reikia reičiau baigti. Jau aš teiksiu žiūrėti, kaip jis masturbuoja. Aš tiesiog šalia sėdėsiu ir tylėsiu. Tai žodžiu, tu nieko nenori keisti. Gerai, einame toliau. Antrasis faktas. Dėmesio. Jeigu įdėsiu raziną į šviežią šampano stiklinę... Bus labai neskanu. Taip, bet net. Gausi vynogę? Ne. Jinai nebebus razina, nes atitirps. Nu, ne. Ne, razina nėra užšaldyta vynogė. Jei įdėsi raziną šviežiam pasiklinę, gausi tą, kur kai mentos į kolą įdedi ir... Puf. Ne. Jeigu įdėsi raziną į šviežio šampano stiklinę, tai gali nerizikuodamas išgerti šampano tada. Čia anuliuoja. Gerai, duodu tašką už mąstymą, vingius, bet ne. O tai šampanas yra stikliniai? Čia negalvosiu, nes aš galvoju, kad čia tiesiog yra šampano stiklinė. Iš vis nėra šampano stiklinės, yra šampano taurė. Aš neatsakinėsiu šitą klausimą. Mano atsakymas, tu esi pilotas.
Gerai, dabar jūs noriu atgal gražinti žaidimą. Čia nėra auksinis protas. Nėra, kad mes dabar 20 klausimų trejetai spręsim. Ne. Dabar dėl šampano stiklinės. Šampano stiklinė arba šampano butelis, ne? Turbūt. Nu, Jeigu būtų šampano stiklinė, Stonkus turėtų teisę. Eis mats, kad per varžybas ant... Tašką gal man tavęs. Šitas bairis neliks nepastebėtas. Ypač teisės saugos. Gerai, taip. Gerai, kas čia yra? Stiklinė. Bokalas, a tau, tipo... Nu. Aš galvojau, tu klausi dabar, čia yra pusiau pilna ar pusiau tuščia? Man tai kas yra? Man tas negauna taškų. Antanai, nori taško? Antanai, kas čia yra? Aš net nesakysiu, aš tylėsiu toliau. Bokalas, taškas. Gerai, tai grįžtam. Jeigu įdėsi razinai šviežio šampano stiklinę, kas gaus? Kas bus? Kas nebebus burbuliukų. Ne. Ir mes jau čia pradėjom spėlioti teisingus atsakymus, tai aš jau tiesiog pasakysiu. Ji kils ir kris pirmin ir atgal. Tiesiog. Kaip ir mes gyvenime. Nepasiduokit. Taška. Tu sugebėjai. Juodoji skylė užsidarinėjo ir tu sugebėjai su erdvėlaivį įskris dar ir pelnį tašką. Tai sveikinu su tuo ir galiausiai paskutinis faktas iš trijų. Mėlynieji banginiai gali sverti dvigubai daugiau negu... Mantas Bartuševičius. Anuliuot. Aš du taškus skiriu, ką čia anuliuot? Aš manau, kad tu sveri normaliai. Tiek, kiek reikia gražiam žmogui. Mėlynieji banginiai gali sverti daugiau negu baltieji banginiai. Ne. Ir aš iš viso, aš neskirstu banginiai. Man jau įsivienodė. Aš žinau, mėlynieji banginiai gali sverti daugiau negu tavo mama. Čia yra... Ir Antanų mamos dar. Ir aš plius. Mano tavo mama juokas, aš negaliu patikėti, kad mes ėjom normaliai, nesuklūpom... Jis užklausiuose buvo nemažai įtraukta. Kas taip? Sako Antanas, kad tavo mama buvo ir užklausiuose labai įtraukta. Aš panašu, kad aš nebevaldau šitos laidos. Aš nebevaldau šitos laidos. Tu savo svorio nebevaldai. tu ką laikai, seni, tu savo plaukų nebelaikai. Nu, be ką man kalbėti, ne, bet aš tiesiog... Taškas man. Gerai, važiuok, bet tesi. Antanai, tu! Visada užtarmozino, blėt, negaliu. Gerai, iškirpsiu. Gerai, iškirpkit, jeigu gali. Gerai, viskas. Turim du raundus, jie finišuoja įspūdingais raustais vedėjo sąskaiton. Mes turim suskaičiuotus taškus. Aš tikiu, kad mes turim turėti suskaičiuotus taškus. Vėlgi, mes labai greitai suskaičiavom Antano taškus, bet tiesiog dabar ilgai skaičiuos, kiek surinkot jūs. Oi, gerai, viskas. Tai mes keliaujame dabar į trečiąjį paskutinį raundą ir... Įneškite į studiją mūsų rekvizitą. Mes esame priartėję prie trečiojo raundo. Ir jūs galvojat, kągi mes darysim? Antanas galvoja, kas čia? Krepšinis. Krepšinis. Žinokit, mes nenorim čia daryti kažkokio labai sudėtingo dalyko. Tai visiškai paprastas dalykas. Mums labai jokinga žiūrėti, kaip žmonės, kurie kartais mes nematom, kaip jie juda, tik kalba, kaip jie juda. Kaip jie atrodo, kai jie deda į kašę. Tai aš noriu pamatyti jūs visus tris, kaip jūs dedat į kašę. Susitarėm, kad turit po du, nu, max, tris dėjimus. Pasigalvokit, kokius dėjimus jūs naudosit. Ir galėsim pradėti. Kas nori būti pirmas? Davai. Man reikės 7 žmonių, ne. O, blėt. O, ui. Aš taip tos kampinis. Na. Gerai. Čia buvo pirmas Antano dėjimas ir mums reikia vertinimo, kiek mes vertinam Antaną. Aš... Nemažiau 5. Gerai, tai nuo 1 iki 10, žiūrėkit. Čia yra, dabar mes visi vertinsim kartu. Čia yra vienetas, čia yra 10, gerai? Aš taip greitai kylu ir jūs plokit ten, kur galvojat, kad labiausiai verčiausiai buvo, gerai? Gerai,
Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Dešimt. Po pirmo dėjimo Antanas gavo 10 balų. Dabar Grimalis atsakinėja lygiai tuo pačiu. Tik čia. Davai, man. Dar tik nemažim. Užvedinė. Lygiai tas pats vertinimas. Gerai. Man tai neprakaituok, labai grimas nubėgs. Gerai, vertinam vėl. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Antanai. Jo, senai judėjau. Matau. Gerai. Aš galiu tavęs paprašyti vieną dalyką? Jo. Atsiklok čia. Galiu aš šitaip va. Oi, blek, jau aš spėčiau irgi jam. Gali? Jo, aš galiu. Tik tai biš, toliau, ateik arčiau. Sen, tu taip pervertini savo jėgas, tu net neįsivaizduoji. Gerai įsipriek, dabar esame. Ne, dabar, gerai čia. Čia? Jo. Klaupies. Atsakyk. Gerai. Gerai. Antano dėjimas. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt, vienuolika. Dešimt, vienuolika. Dvylika. Gerai, vienuolika taškų atitenka Antanui. Ir turi po antrą dėjimą. Davai, po antrą pasidarom dėjimuką. Davai. Kas pirmas nori? Aš noriu, belia kaip. Bum, taip, tai žiūrėdamas. Gerai, važiuojam. Kas pradeda? Ačiū. Davai šitą, o po to kvadrę eisim žaist. Davai. Tik nespaidį kamulį, mamai sakė, negali. Čia reiks iš kojas spirt. Ne, tada atsisakyk. Pla. Matom, viskas turim. Atsiklauk, sen. Bet taip turi atsiklauk, taip turi atsiklauk. Aš dabar per tave bėgsiu. Atsiklauk normaliai. Aš šoksiu taip nuo tavęs ir... Ne. Taip, blėt, kad tu nemokit. Šitą laidą 2K vadinsis, visiškai keičia pavadinimą. Gerai, man to dėmas. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Ei, ačiū. Nors palapą laikyk, aš iššiu golfo, dar reikia, nes čia gali išnysti. Nusimauk, sen. Nusimauk golfo. Nusimauk. Man daryt kažką dabar? Ne, tau nieko nereiks. Sakyk mano vaidą. Gerai. Taip, palauk, prisiminti, kuria ranka. Niekada gyvenime to nedariau. Opa! Opa! Seni, kodėl tu tiek pastangų į pirmus du raundus neįdėjai, kiek dabar įdėjai? Gerai, Antano dėjimas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ar vėl 11? Nežinau, tu dar dėsi ar ne? Ai, ne, na, aš pasiduodu. Gerai, tu nenori, viskas. Aš pasiduodu. Gerai, pasiduodu, Antanas, tai... Ir viskas, mes pabaigėme visus tris raundus ir šiandien laidoje geriausias iš trijų... Mantas Grimalis! Yeah.
viskas. Ačiū žiūrovams, už televizijos ekrano, ačiū žiūrovams internete, ačiū žiūrovams gyvai, ačiū mūsų dalyviams. Čia buvo laida Kas juoksis? Paskutinis!